Planktono organizmai ir jų bendrijos yra labai populiarus įvairių biologijos mokslo disciplinų tyrimų objektas. Smulkius trumpai gyvenančius planktono augalus ir gyvūnus patogu auginti laboratorijose, naudoti eksperimentiniams tyrimams. Kai kurie planktono gyvūnai padeda įvertinti aplinkos taršą, planktono organizmų populiacijas patogu modeliuoti. Taigi neatsitiktinai istorijos iš planktono gyvenimo iliustruoja nemažai fundamentinių ekologinių dėsnių. Planktono organizmų vaidmuo ekosistemoje priklauso nuo jų padėties mitybos grandinėje. Smulkūs dumbliai yra pagrindiniai organinės medžiagos gamintojai dideliuose ežeruose. Filtratoriai yra daugiausia augalėdžiai arba maitinasi vandens storymėje pakibusiomis negyvos organinės medžiagos dalelėmis. Kai kurios rūšys yra tipiški plėšrūnai. Visi planktono organizmai yra svarbus žuvų maisto objektas, ypač ankstyvose pastarųjų vystymosi stadijose. Terminą planktonas 1887 metais pasiūlė vokiečių mokslininkas Viktoras Hensenas. Planktonu jis pavadino smulkius organizmus, pakibusius vandens storymėje ir nesugebančius pasipriešinti vandens srovei. Iš tiesų apibrėžimas nėra visai tikslus, nes daugelis planktono gyvūnų sugeba aktyviai judėti. Pavyzdžiui, dafnijų plaukimo greitis gali siekti 20 ar net 30 mm per sekundę. Visą savo gyvenimą planktono gyvūnai praleidžia labai specifinėje ir nepastovioje aplinkoje. Fizinės ir cheminės vandens charakteristikos tokios kaip temperatūra, srovės greitis ir kryptis, pH, ištirpusio deguonies koncentracija nuolat kinta tiek paros, tiek sezono eigoje. Taip pat keičiasi ir vandenyje pakibusių maisto resursų, tai fitoplanktono, bakterijų, detrito, dalelių kiekis. Šios gyvenamosios aplinkos savybės nulėmė unikalius tik planktono organizmams būdingus bruožus. Tai trumpą gyvenimo ciklą, partenogenetinio dauginimosi galimybę, mažą kūno dydį, kūno skaidrumą, savitus judėjimo bei maisto rinkimo būdus. Zooplanktonas turi prisitaikyti ne tik prie laike kintančios aplinkos. Iš pirmo žvilgsnio vienalytė vandens aplinka iš tiesų yra labai netolygi. Šiltame, gerai apšviestame paviršinėme vandens sluoksnyje yra geros sąlygos fotosintezei, todėl čia paprastai yra daug maisto resursų. Kita vertus, čia planktono gyvūnai yra nesunkiai pastebimi plėšrūnų, planktofagių žuvų. Tuo tarpu priedugninis vandens sluoksnis yra šaltesnis, maisto čia mažai, o tamsoje žuvims sunkiau pastebėti savo potencialias aukas. Dėl šios priežasties nemažai zooplanktono atstovų dieną laikosi apatiniuose vandens sluoksniuose, o naktį pakyla maitintis į paviršių. Gėluose vandenyse sutinkamos šios zooplanktono grupės. Pirmuonis protozoa vienaląsčiai, dažniausiai pavieniai, kartais kolonijiniai fagotrofiniai organizmai. Jie yra ypač svarbus anglies ir energijos apykaitai ekosistemoje. Verpetės rotatorija, daugialąsčiai, pavieniai ar kolonijiniai gyvūnai. Ir klakojai, ir šakotausiai vėžiagyviai. Šakotausiai vėžiagyviai Kledocera priklauso žiaunakojų branchiopoda klasiai. Šakotausiai šiuo metu skirstomi į 4 infrabūrius. Ktenopoda ir anomopoda atstovai yra filtratoriai, hapliopoda ir onichopoda atstovai plėšrūs. Šakotausiai vėžiagyviai yra nedideli, išskyrus keletą rūšių, nuo 200 iki 3 mm ilgio. Visi jie turi aiškiai atskirtą galvą, kūną iš šonų gaubia dvipusė kriauklė, antenulės redukuotos. Antenos yra skirtos judėjimui, ilgos ir šakotos. Facetinės akys susijungusios į vieną judrią akį. Šie vėžiagyviai turi 5 poras plokščių gausiai apaugusių šereliais krūtinės kojų, kurios atlieka tiek kvėpavimo, tiek mitybos funkciją. Kūnas baigiasi postabdomenu, patelių nugarinėje pusėje yra periklinė kamera.
Šakotaūsiams vėžiagyviams būdinga heterogonija, partenogenetinio ir lytinio dauginimosi kaita. Beveik visą sezoną vandens telkinyje yra sutinkamos tik patelės, kurių periklinėje kameroje vystosi kiaušiniai ir embrionai. Pasibaigus embrioniniam vystymuisi į vandenį yra išleidžiami jaunikliai, kurie nuo suaugėlių skiriasi tik savo dydžiu. Susiklosčius nepalankioms aplinkos sąlygoms inicijuojamas patinų vystymasis, o po apvaisinimo patelė suformuoja efipijus, kiaušinius, kurių dėka vėžiagyviai gali peržiemoti, ištverti vandens telkinio išdžiūvimą ar kitas nepalankes sąlygas ir daug metų išlikti gyvybingi. Šios grupės atstovams būdinga didelė morfologinių bruožų įvairovė, susijusi su gyvenamosios aplinkos specifika ar gyvenimo būdo bruožais. Chidoridės šeimos atstovai dažnai nėra geri plaukikai, yra prisitaikę gyventi vandens telkinių priekrantėje tarp vandens augmenijos. Jie geba judėti augalų paviršiumi rinkdami maistą. Panašiose buveinėse gyvena ir sididės šeimos atstovė Sida kristalina, galinti prisitvirtinti prie augalų paviršiaus. Tuo tarpu jos giminaitė Dephanosoma brachyrum yra tipiška atviro vandens gyventoja. Dafnijidės šeimos Dafnija genčiai priklauso labai įvairių dydžių ir formų vėžiagyviai, kurie gali būti aptinkami tiek mažose kūdrose bei išdžiūvančiuose vandens telkiniuose, tiek ir didelių ežerų pelagėlėje. Tos pačios šeimos atstovas Scapholeberis mucronata gyvena vandens telkinių pakraščiuose ir vienintelis iš šakotaūsių vėžiagyvių, plaukdamas ant nugaros, gali maitintis ties vandens paviršiaus plėvele susikaupusiomis maisto dalelėmis. Bosminidės šeimos atstovai sutinkami tiek mažose kūdrose, tiek dideliuose ežeruose, vandens augalų sąžalynuose bei atviruose plotuose. Visi minėti šakotaūsiai vėžiagyviai augalėdžiai gyvūnai. Kojų judėjimas sukelia vandens srautą, kuris aprūpina vėžiagyvio kūną deguonimi ir atneša maistą, vandenyje pakibusias planktono dumblių ląsteles, pirmuonis, bakterijas ar negyvos organinės medžiagos daleles. Dėka savo filtracinio aparato vėžiagyviai pasirenka tik tam tikro dydžio maisto daleles ir dažnai aktyviai vengia didelių siūlinių dumblių. Stambios dafnijos yra itin jautrios siūliniams dumbliams, pažeidžiantiems jų filtracinį aparatą. Tuo tarpu mažyčiai chidorus yra apsaugoti nuo šių dumblių poveikio ir paprastai gausiai sutinkami vandens žydėjimo metu. Dalis šakotaūsių vėžiagyvių yra plėšrūs. Vandens augmenyje užžėlusiuose plotuose gyvena Polyphemus pediculius, kuriam būdinga didelė akis, redukuota kūną gaubianti kriauklė, rutuliška periklinė kamera talpinanti virš 20 besivystančių embrionų, o pailgas pilvelis baigiasi 2 ilgais šereliais. Jis pasirenka auką pagal dydį, ją aktyviai persekioja, pagauna ir susmulkina stipriomis mandibulėmis. Atviruose vandens plotuose gyvena Leptodora kinti, stambiausias planktono vėžiagyvis, kurio kūno ilgis gali siekti iki 18 mm. Šis plėšrūnas yra visai skaidrus, todėl nepaisant jo dydžio plika akimi galima pamatyti ne jį patį, o jo judėjimo sukeliamus vandens sūkurius. Leptodora maitinasi kitais šakotaūsiais vėžiagyviais – Bosmina, Cereodafnija, Dephanosoma, Polyphemus. Leptodoros maitinasi tik minkštaisiais savo aukų audiniais. Krūtinės kojomis jos suformuoja maitinimosi krepšelį, kuriame laiko pagautą auką, kol iščiulpia jos turinį. Irklakojai vėžiagyviai kopepoda priklauso žandakojų maksiliopoda klasiai. Kalenoidai ir dalis ciklopoida būrio atstovų yra tipiški planktono gyventojai, tuo tarpu hapaktikoida gyvena vandens telkinių priedugnyje ar priekrantės augmenijoje ir planktone sutinkami retai. Irklakojai vėžiagyviai neturi kūną dengiančios kriauklės, galvą ir pirmą krūtinės narelį dengia bendra kutikulė. Turi pastovų segmentų skaičių – 5 krūtinės ir 4 pilvelio segmentus.
Ciklopoidą būdinga aiški riba tarp lašo formos galvakrūtinės ir pilvelio. Antenulių ilgis dažniausiai didesnis arba beveik lygus pusiai galvakrūtinės ilgio. Patelės kiaušinius nešioja dviejose prie pilvo prisitvirtinusiuose kiaušinių maišuose. Patinų antenulės pakitusios pritaikytos griebti. Kalenoida galvakrūtinė pailgai ovališka, antenulės labai ilgos, aiškiai ilgesnės už galvakrūtinę. Patelės kiaušinius nešioja viename prie pilvo pritvirtintame maiše arba deda juos tiesiog į vandenį. Patinų viena iš antenulių sustorėjusi. Skirtingai nuo šakotaūsių ir klakojai vėžiagyviai dauginasi lytiniu būdu. Populiacijose yra nuolat sutinkami tiek patinai, tiek patelės. Savo gyvenimo cikle šie vėžiagyviai turi diskrečias vystymosi stadijas. Iš apvaisintų kiaušinių išsirita visai nepanašus į suaugėlius nesegmentuoti nauplijai, kurie auga, neriasi bei virsta kopepoditais. Kopepoditinės stadijos skiriasi kūno segmentų skaičiumi. Suaugėliais vadinama 6 kopepoditinė stadija. Ramybės periodą ir klakojai vėžiagyviai gali praleisti įvairiose vystymosi stadijose. Daugelis kalenoidų yra augalėdžiai visose gyvenimo ciklo stadijose. Rinkdami maistą šie vėžiagyviai naudoja du tarpusavyje iš dalies susijusius mechanizmus. Jie sugeba tiek pasyviai filtruoti smulkes maisto daleles, tiek pasirinkti konkrečius stambesnius maisto objektus. Stambios ciklopoidų rūšys priklausančios cikliops, makrociklops, akantociklops, mezociklops gentims dažniausiai yra plėšrios, minta kitais planktono vėžiagyviais, dvisparnių vabzdžių lervomis ir mažašerėmis kirmėlėmis. Minėti maisto objektai neretai yra stambesni už patį plėšrūną. Smulkesnės rūšys priklausančios euciklops ar mikrociklops gentims yra augalėdės. Jos minta tiek smulkiais vienaląsčiais, tiek ilgais siūliniais dumbliais. Skirtinguose vandens telkiniuose sutinkamos labai įvairios planktono vėžiagyvių bendrijos. Mažų kūdrų ar laikinų balų planktonas dažniausiai labai paprastas. Jį sudaro vos kelios vėžiagyvių rūšys. Tokiuose vandens telkiniuose paprastai nėra žuvų, todėl juose gyvena stambus vėžiagyviai – Daphnia magna, Daphnia pulex ar Daphnia pulicarija, kai kurios ciklops ar akantociklops genčių rūšys. Planktofagės žuvis bei daugelio žuvų mailius maistui renkasi stambiausius zooplanktono individus. Todėl ežeruose, kuriuose yra žuvų, vyrauja smulkios vėžiagyvių rūšys – bosmina, hidorus, kai kurios Daphnia rūšys, mezociklops, euciklops, mikrociklops ir kitos. Be to čia paprastai didesnė zooplanktono rūšių įvairovė, nes plėšrūnai neleidžia įsigalėti vienam stipriausiam konkurentui. Upėse dėl stiprios vandens srovės planktono vėžiagyvių dažnai visai nėra, arba negausiai sutinkami smulkių rūšių dažniausiai ir klakojų atstovai. Taigi, kiekviename vandens telkinyje galime sutikti labai skirtingas zooplanktono bendrijas, kurios be to dar kinta ir laikui bėgant. Apgaulingai vienalytė vandens aplinka iš tiesų slepia didžiulę mikroskopinių gyvūnų įvairovę, sudėtingus jų tarpusavio santykius, asmeninius pomėgius bei gyvenimo istorijas.